su pergalė, turbūt nesitikėjot, kad taip sunkiai šiandien. Tikrai tikėjomės, jeigu matysit rungtynės, kurias žaidėme su Dzūkija, mes ir visi kiti, kurie žaidė. Visada yra sunku su jie žaisti. Taip, tai yra fizinė kova ir kur labiausiai ir svarbiausiai akcentuojami dalykai, tai pirmai pusėje to nepadarėm. Jie iš antro šanso pelnė 11 taškų. Paėmė pirmai pusėje 8 kamuolius, antroji pusėje 2. Ir čia tas skirtumas ir yra žaidžiant su jais, nes jie yra ta komanda, kuri geriausiai puolime kovojanti dėl kamuolių. Ir daugiausiai taškų pelnant yra didelį dalį žaidimo, taip kad buvo tikrai svarbu. Gerai, kad gerai, žaidėjai šaunuoliai susitvarkė antroje pusėje su tuo. O puolime, nu, su jais reikia pataikyti. Taip, jie daug rizikuoja, bet reikia pataikyti. Tai pirmoje pusėje, kol strigo mūsų tie metimai, kartais sprendimai buvo negeri, bet antroje pusėje viskas, jokios abejonės, geri metimai ir automatiškai atsivėrė ir žaidimas po krepšiu. Buvo kažkokio abejonių, kad negrįšim rungtynes, ar buvo užtikrinti savo komandą? Paklausė, aš turbūt pats nepatikėjau, ką kaip gali būti, gali pralaiminėti ir 20 taškų, ar kiek tu ateini, tu yra 20 minučių, yra šiuolaikiniam krepšinėje labai didelis, daug laiko labai, taip, kad nu, įmanoma viską ir atlošti ir pralošti, taip, kad ne, aš niekada nebejoju savo komandą.